Aš esu Ruta ir savo gyvenime pasirinkau būti medicinos gydytoja. Visą gyvenimą bandžiau gyventi pagal visuomenės primestus standartus. Bet prieš kelis metus įvykusi karjeros krizė mane privertė suvokti, kad žmonėms padėti galiu visiškai kitų būdų, negu prieš tai įsivaizdavau. Ir tai mano gyvenimą pasuko visai kitų kampų. Mečiau gydytojos karjerą, išvažiavau gyventi prie jūros ir tai buvo geriausias sprendimas mano gyvenime. Nusprendžiau gyvenime daryti tik tai, kas man teikia malonumą. Taip natūraliai susiklostė, kad vis daugiau laiko skiriau kosmetikos kūrybai, kadangi pati turėjau probleminę odą. Tai dariau iš didelės aistros padėti sau ir visoms pasaulio moterims. Jeigu paklaustumėte, kaip išmokau kosmetikos chemijos mokslo, atsakyti negalėčiau, nes viską kūriau vedina vidinės intuicijos ir savo vertybių. Šiandien esu Manila natūralios kosmetikos įkūrėja. Ir nors įmonėj vos 4, šiandieną prie įmonės plėtros prisideda daugiau kaip 50 žmonių. Ir savo produkciją pardavinėjom visame pasaulyje. Taip ir gimė Manila. Naudojame tik aukščiausias kokybės ingredientus, pasitelkiant biotechnologijas. Kuriant formulę, niekada neskaičiuoju produkto savikainas. Galvoju tik apie kokybę ir poveikį. Rūpinuosi moksliniu pagrįstumu. Naudoju visas savo sukauptas medicinines žinias apie odą ir žmogaus sveikatą. Renkuosi tik tai, kas natūralu, ekologiška ir priartina mus prie gamtos. O mūsų gaminiai pelnė net 6 nacionalinius ir tarptautinius apdovanojimus. Pati stebiuosi, kaip tai įvyko. Viduje mano svajonė visą laiką išliko ta pati, dėl kurios ir pasirinkau medicinos studijas. Padėti žmonėm geriau jausti su savo kūnu ir siela, bei atrasti meilę sau. Ta lemtinga 2016 metų vasara, kai sugalvojau išeiti iš medicinos ir įkurti Manilą, mano gyvenime ėmė viskas keistis. Supratau, kad mano užduotis – duoti tai, ką aš turiu geriausio. Ir taip patalpinau į kiekvieną Manilą produkto buteliuką. Visą savo kauptą išmintį ir žinias, visą intuiciją, meilę visoms pasaulio būtybėms. Kiekvienoje Manila produkto formulėje jūs galite perskaityti mano gyvenimo knygą. Ką man teko išgyventi ir patirti, sužinoti tai, kuo aš tikiu ir gyvenu dabar. Manila kosmetika. Sukurta iš meilės sau, iš meilės gyvenimui.